Dar vienas naujokas Lietuvos rinktinėje – 24 metų vidurio puolėjas Martynas Andriuškevičius. 2 m 18 cm milžinas karjerą pradėjo Kauno Žalgirio komandoje, o vėliau 2 sezonus praleido garsiuose Jungtinių Amerikos valstijų klubuose. Martynas turėjo progą žaisti vilkėdamas Cleveland'o Cavaliers, Chicago's Bulls bei Dakotos Wizards klubų marškinėlius. Tiesa, pastarajame klube jo karjera galėjo ir pasibaigti. Po netikėtai įsižiebusio konflikto su komandos draugu Martynas nukrito ant grindų ir patyrė rimtą smegenų traumą. Laimei, neilgai trukus puolėjas atsigavo, tačiau grįžo žaisti kiek arčiau namų. Nuo 2007-ųjų krepšininkas rungtyniauja Ispanijoje, Alicantės mieste. Šiuo metu jis priklauso Alicantės Meridiano klubui, su kuriuo turi dar 2 metų sutartį. Rinktinės treneris Kęstutis Kemzūra aukštą ūgį apibūdina kaip gero kovotoją dėl kamuolių bei atidų gynėją nuo aukštų vidurio puolėjų.